svečiai, kolegos pedagogai, mokiniai, jų tėveliai. Šiandien susirinkome paminėti labai gražios, nors ir rudenio alsuojančios šventės, rugsėjo pirmosios mokslo ir žinių dienos. Pirmiausia, atskirai sveikinu mūsų senbuvius, kurie tikiuosi per vasarą pasiilgo mokslo, pasiilgo savo pamiltos, tikiuosi, mokyklos, pasiilgo savo pamiltų, tikiuosi, mokytojų, draugų, klasiokų. Ir ypatingai noriu pasveikinti mūsų naujokus, tuos, kurie ateina į mūsų mokyklą nuo šios rugsėjo pirmosios. Pasveikinti šito šventės progą, bet ir labai sėkmingo pasirinkimo. Kadangi jūs dabar būsite pačios europietiškiausias, pačios humaniškiausias, labiausiai kompiuterizuotas, o nuo šios rugsėjo pirmos, kada jis įsteigs sporto skyrius ir tikiuosi sportiškiausios Vilniaus mokyklos bendruomenės nariais. Sveikinu šitą progą ir linkiu visiems sėkmingų gerų mokslo metų. Atvyko Lietuvos Respublikos ministro pirmininko patarėjas sportui Vytautas Janušaitis. Kviečiame garbų svečią tarti žodį. Moksleiviam rugsėjo pirmos proga, iš tikrųjų džiugu ir norėčiau palinkėti gerų mokslo metų ir be abejo sportiškų. Tikiuosi, kad šioje mokykloje atsiras ne vienas olimpietis reprezentuojantis galbūt jau tokio olimpinėse žaidynėse Lietuva. Taip pat direktoriui dar nuo premjero norėčiau įteikti šitą paveikslą, kurį matau prie save, Vytį. Tikiuosi, kad taip pat jis įkvėps jums būti patriotais ir atstovauti garbingai Lietuvą įvairiuose varžybose. Tai dar kartą sveikinu su rugsėjo pirmąja. Sakant, garsinkim Lietuvą visuose kryptyse, tiek sporte, tiek moksle. Būkite laimingi, sėkmės visiems. O dabar kalbės Vilniaus miesto savivaldybės vicemeras Linas Kvedaravičius. Labai diena, direktoriau, garbūs svečiai, moksleiviai, mokytojai, tėveliai. Visus sveikinu su rugsėjo pirmąja. Diena, kai mes įžengiam į tą vietą, kur prabūsim 9 mėnesius, gausim daug žinių. Linkiu moksleiviams turėti noro, žingeidumo ir ryšto kaupti tas žinias, kur duoda jūsų garbus mokytojai. Neužmirškite sporto. Ši gimnazija ateity bus sportinė, pereinamasis laikotarpis greitai praeis. Ir greitai mes čia tikrai užauginsim daug žymių sportininkų. O tam, kad sportininkai turėtų lygiuotis, ką šiandien norėčiau įteikti Lietuvos rinktinės dalyvavusios olimpiadoje Rio kamuolį su parašais jų. Ir tai yra jų palinkėjimas siekti aukščiausių tikslų. Ne tik moksle, bet ir sporte. Visus su rugsėjo pirmąja sėkmės ir daugiau šypsenų veiduose.